Sveiki vaikai! Šiandien jūs skaitėte arba dar skaitysite Jono Mikelinsko kūrinį Mažasis Benvenutas. Jame prašomas Benvenutas supantis pasaulis. O prašymuose žinome, jog vartojama daug būdvardžių. Taigi, kviečiu jūs į kelionę. Kelionė pas būdvardį. Keliaukime. Po šilto vasaros lietaus miške pridygo grybų. Grybai stebėjosi, kad labai panašūs, kiekvienas turi kotą ir kepurę. Atskrido drugelis ir paaiškino, jūs visi esate skirtingi. Keliaukite į seną žolyną, aikštelėje rasite namelį. Ant jo užrašyta būdvardis. Ten jūs sužinosite savo būdą, savo ypatybę. Pirmieji atvyko ir apie save sužinojo žingeidūs raudonikiai. Kokie žingeidūs? Labai smalsus buvo rudkepuris. Koks? Smalsus. Liūdna buvo protingam baravykui, nes jis jau paseno. Kokiam protingam. Draugiškiems paberžiams neprailgo kelionė. Kokiems draugiškiems. Įdomu buvo ką nors apie save sužinoti ir pilvotam baravykui. Kokiam pilvotam. Net ir medžiai grožėjosi linksmomis musmirėmis. Kokiomis linksmomis. Nuo visų neatsiliko ir sumanių baravykų šeiminėlė. Kokių sumanių. Labai nustebo pilka ūmėdė, kad turi raudonų, žalių, mėlynų sesių. Kokių raudonų, žalių, mėlynų. Paskutinis atėjo kazlėkas. Miškas nematė dar tokio nerūpestingo grybo. Jis niekuo nesidomėjo, tik klausė žiogo muzikos. Kokio nerūpestingo grybo. Sugrįžo grybai iš kelionės ir sutūpė po medžiais. Jie džiaugiasi, kad sužinojo savo būdą, savo ypatybės. O jūs žinokite, kad žodžiai, kurie reiškia daiktų ypatybės, yra būdvardžiai. Būdvardžiai atsako į klausimus. Kokiems draugiškiems, kokie žingeidūs. Koks smalsus, kokiam protingam, kokiomis linksmomis, kokio nerūpestingo, kokių sumanių. Klausimų gali būti ir daugiau. Kokia? Kokioms, kokia, kokiose. Dažniau vartokite savo kalboje būdvardį. Jūsų kalba bus vaizdinga ir graži. Pabaiga. Parengė Šventežerio vidurinės mokyklos pradinio ugdymo vyresnioji mokytoja Irena Rinkevičienė. O skaitė pasaką
mokytoja Lina Jasienė. Viso geriausio.